Labas vakaras, šis stilius ir gyvenimo būdas. Ko gero, tokią dieną linksmintis neišina ne vienam galvotam žmogui. Tačiau gyvenimas įvairus ir požiūrėjame nestinga visokiausių. Šiandien apie juos ir pakalbėsime. Tiesą sakant, ašaros mums artimos. Tačiau ar galima gyventi be liūdesio? Likite su mumis ir mes pradedame. Aš daug kartų savo klausimą uždavau, ar iš tikrųjų egzistuoja meilė. Ar tiesiog yra prisirišimas, to žmogaus gerbimas ir tiesiog buvimas kartu. Saugumas tas pats. O ar meilė yra, nežinau. Bet aš manau, kad daugiau prisirišimas ir dviejų žmonių atitikimas tarpusavyje. Jeigu tau yra gerai, tai kokią velnį ieškot kitaip. Aukos tikrai niekada ne. Niekada. Kodėl visi pasidaro brangus žmonės visiems, kai jie išeina? Kai jie yra, nu jie yra. Mes gyvenam, mes tiesiog nevertinam šito, nes vertini visada tai, ko nebetinki. Su pernai mirusiu avalynės dizaineriu Žanu Maslausku ilgiausiai negalėjo atsisveikinti jo žmona Jurgita. Didžiausia paguoda – jų dviejų sūnus. Nors mažajam buvo treji. Kad mirtis už kampo juokado ir pats Žanas nuo jaunystės išgyvenęs ne vieną infarktą ir kitas sudėtingas ligas. Tačiau mirties niekas nelaukia ir niekas netiki, kad jie ateis ir pasims. Dabar, sako Jurgita, vis dar ieškanti stiprybės grįžti į subirėjusį gyvenimą. Metai be Žano, metai be originalių rankų darbo batų kūrėjo, metai be vyro ir be tėčio. Jurgita Maslauskienė vis dar pagauna akimirkos iliuziją, kad vyras gal šiuo metu piešia batų salone, gal ilsisi namuose, arba tuoj reikės lėkti ligoninę lankyti po eilinio sveikatos pablogėjimo. Ir neslepia, kad labai lėtai ateina susteikimas, jog nieko nebepakeisi ir niekas nepasikeis. Bandai apie tai negalvoti, bandai galvoti, kad jam neskauda yra gerai. Bet sunku. Negaliu sakyti, kad buvo lengva. Nors dar save kartais pagaunu, kad kažkur reikia važiuoti, kažką reikia padaryti, nes buvo tas tempas toks. Nes Žanas tai vis ligoninė, tai kokių vaistų, tai kažkur. O dabar kitą kartą sėdžiu ir galvoju, viską padariau ar ne viską. Ar... Gal ramiau jaučiuosi po sūnaus vestuvių, vat, kurie suplanavo Žanas. Kažkaip taip viskas susidėliojo savo vietas, ką jisai planavo, tą mes turim, tą mes padarėm. Planavom kartu su juo. Tai kažkaip taip. Sūnui viskas gerai, mažiukas auga sveikas, kaip ir tokia ramybė liktai. 24 valandos per parą, 24 metus. Tokių sulipusių porų tiek metų kartu ir gyvenusių ir dirbusių tikrai reta. Susipažinom mes netyčia per jo draugą. Aš buvau jo draugė tiksliau ir mes tiesiog ėjom kartu ir ieškojom jam antros pusės. Ir nuvedžiau pas vieną savo klasiokę, bet aišku, jisai daugiau kalbėjo apie gėles negu apie ją. Nužiūrinėjo visas, kurios paskui sakė nuvyto po jo išėjimo. Ir mes įsiskyrėm tada tą vakarą ir po to aš sulaukiau skambučių iš jo, kad gal norėtum susitikti, nes jo manimu, jo draugas negražiai su manimi elgėsi, ten tokių niuansų buvo. Vienas, antras pasimatymas ir Žanas pakerėjo merginą. Po pusmečio draugystės jis suprato besilaukianti. Tada bus 15 metų Jurgitai tai buvo šokiruojanti žinia. Paskui jisai sako, kadangi aš puikiai supratau savo situaciją, nes diabetu sergu, kad aš laiko daug neturiu ir man reikia protingos vaikui mamos, aš turiu skubėti. Kaip visą laiką jokiasi Žanas ir per vestuves man sakė, kad mes turėsim batų fabriką, aš galvoju, jisai beprotis šiek tiek lengvai, kokie batai, apie ką mes kalbam. Kažkaip laukiamės to vaikelio labai. Labai laukiam, labai norėjom. Kai Žanas sako, suplanavau jį aš vienas. Tai... O antrą vaikelį suplanavau aš viena. Dabar kažkas manęs klausė, ar pakeistum ką nors gyvenime. Nieko nekeiščiau. Tikrai nieko. Viską tą patį kartočiau, išskyrus šiai dienai savo protų, kaip ir visiems atsakau, baigčiau mokslus. Nebūčiau išėjus iš vidurinės, nors man liepė išeiti. Tais laikais, nu, aš gerai mokinausi, buvau matematikos sustiprintoj. Ir man atėjo ir pasakė, kad tu negerą pavyzdį rodai. Ir kaip rauks pilvas, tu negražiai atrodysi čia. Tai tu turi palikti, tai aš palikau. Iš po 10 klasės išėjau. Tai šiai dienai aš neišėjčiau. Jurgita baigė vakarinę mokyklą, augino sūnų Beną, kartu su Žanu rūpinosi batų verslu. Užsispyręs, protingas, siekiantis savo tikslų, Žanas visada toks ir buvo.
Stengiasi nieko neatidėlioti rydenai. Skubėjo gyventi ir nuolatos kartojo, kad neturi daug laiko, nes jaunystėje diagnozuotas cukrinis diabetas sparčiai alino organizmą, grasino vis naujais infarktais ir sunkiausiomis komplikacijomis. Bet Žanas kartojo, kad nenori gyventi taip, kaip gali, o nori gyventi taip, kaip nori. Aš turėsiu savo taisyklą, aš turėsiu savo butą senamestį, aš turėsiu namą, aš turėsiu fabriką ir viskas taip buvo į priekį ir ne dešimtmečiais. Po dviejų. Du mėnesiai, bet bus. Ir viskas taip ir vyko, ir viską mes turim šiandien. Kai vyresnėlis sūnus Benas išvažiavo mokytis ir žaisti krepšinio į Ameriką, Jurgita neslepia pajutusi didžiulę tuštumą. Gal pavargau nuo rutinos? Norėjosi to, kad kažkas įneštų kažko kito į mūsų gyvenimą. Mes visą gyvenimą su Žanu bėgom pikte. Jisai bėga, aš paskui, jis mane pastumė, vėl mes bėgam. Darbas, namai. Žanas hobio neturėjo jokio. Jam buvo batai hobis, viskas, kas susijęs su batais, buvo hobis, gyvenimas ir visa kita. Šeima, namai, viskas vienoje krūvoje. Ir kažkaip paskui Benas lyg tai sugrįžo čia atgal, bet vis tiek man kažko trūko. Ir Žanai kiek kart sakiau, sakau, aš noriu antro vaiko. Jau buvo Benas Amerikoje, aš tada sakiau. Sakė, ne. Sakė, aš esu ligonis, aš tavo vaikas antras ir sako, tu mane slaugyk ir augink. Tai va, tai po tokių žodžių aš vieną nusprendžiau. Kad laukėsi, Jurgita vyrų išdryso pranešti telefonu. Tuo metu Žanas jau daug laiko leido ligoninėje. Sakau, turiu dvi žinias, gerai ir blogai. Sako, pradėk nuo blogos, kad geroji paskui nupirktų viską. Ten blogoji buvo, kad klientai batai netiko, kažkas dabar net neužfiksau, nes ta buvo pagrindinė kita. O pasakyta, sakau, žinok, aš laukiuosi. Ir ragelė tyla. Sako, aš paskambinsiu ir padėjo ragelį. Ir jisai valanda, dvi, trys, nėra, neskambina. Na, aš iškart per kitos galus skambint, kas yra. Sako, žinok, jisai miega. Tai jis gal paskambino 9 valandą vakaro. Sako, tu čia rimtai? Sakau, taip, labai rimtai. Sakau, maždaug balandį gims apie Beno gimtadienį. Sako, pakalbėsim namuose. Nu, galvoju, dabar tai man bus. Tai grįžo namo, jis ta tema nešnekėjo 2 savaites. Visiškai net nelietė, aš net nebandžiau jo kalbinti, galvoju, nereikia, tu nekalbėk. Ir paskui vieną vakarą kažkaip gavosi čia, kad sėdėjom abu, sako, tai gal reikia pradėti džiaugtis. Mažojo Hario laukimas ir gimimas buvo vienas gražiausių dalykų Žano gyvenime. Naujagimį sūnelį jis pamatė reanimacijoje, tuomet gulėjo po piršto amputacijos operacijos. Iš ligoninės pabėgo, kad tik daugiau laiko galėtų praleisti su savais. Jurgita tikra, sūnaus gimimą Žano gyvenimo pailgino dar 2 metus. Bet liga per daug stipriai alino organizmą. Diabetas, 7 infarktai, komplikacijos, inkstų dializės, operacijos. Bet Žanas niekada nesijautė ligoniu ir nenorėjo, kad jį kas nors tokiu laikytų. Batus kūrė net gulėdamas reanimacijoje. Kai prasidėjo visi tie žaizdos ant kojų atsiveriančios, akis problema, tai bet nuo tų metų aš pajutau tada, kad aš gyvenu su žmogum su ligoniu. Bet gal aš susigyvenau su ta įtampa. Tiesiog tu žinai, ką tu turi daryti. Blogai važiuoji į klinikas, skambini telefoną, atsipėti, žinai, kam skambinti, susiderini, susidėlioji ir taip kaip ir darbas, ar ne, kažkoks. Tai tu atlikai tą darbą, gerai, važiuojam toliau. Ir sakau, taip pat jis pirštų nupjovimai, kai prasidėjo, kai man sakė, išleidžiant iš ligonės, sako, žmona periš. O sakau, klausia manęs, kas kraujo aš bijau ar ne. Ir kai tu nuimi tą tvarstį ir ten yra įsiviepusios mėsos ir kabančios dar ką tik, bet aš turėjau tai daryti. Aš perlipau per save ir šią dieną aš galiu drąsiai vaistus leisti, žaizdas valyti, pagramdyti, jeigu reikia kažkur kažką. Bet tai turėjau irgi perlipti per save. Bet tai man buvo gyvenimo būdas. Tiesiog arba tu tai darai, arba tu tą žmogų palieki ir išeini. Turėjau 2 pasirinkimus. Tai aš pasirinkau pirmai. Nedžano lygai intensyvėjant ir sudėtingėjant, Jurgita sako, niekarto nepagalvojusi apie skirybas ar galimybę gyventi lengviau. Nors jis man sakė daug kartų, kad jeigu tau sunku, išeik, palik. Tikrai sakęs yra. Bet minties net nekilo. Daug kas Jurgitos gyvenimą pavadintų pasiaukojimu ar begalinę meilę, bet jį purtosi šių abiejų skambių žodžių. Aš daug kartų savo klausimą uždavau, ar iš tikrųjų egzistuoja meilė. Ar tiesiog yra prisirišimas, to žmogaus gerbimas ir tiesiog buvimas kartu. Saugumas tas pats. O ar meilė yra, nežinau. Bet aš manau, kad daugiau prisirišimas ir 2 žmonių atitikimas tarpusavyje. Jeigu tau yra gerai,
tai kokią velnį ieškot kitai? Dabar prisiminimuose vis iškyla ženklai, įspėdavė, jog Žano kelionė šioje žemėje artėjo prie pabaigos. Tik kas galėjo jais patikėti, kai buvo išgyventi jau 7 infarktai, kai 100 kartų buvo stotas ant kojų. Pažanos juokaudavo, kad kaip katinas turi 9 gyvybės. Buvo žiauriai geras rytas. Penktadienis, 11 valanda, 11 minučių, kavą gėriau. Kaip šiandien atsimenu. Ir gavosi, kad mes buvo trečiadienis ir jam pasidarė blogai, aš išvežiau naktį į klinikas, paguldžiau, jis ten zondavo, unikas, kuriam esu labai dėkinga, visą laiką gelbėdavo. Ir viskas kaip ir pavyko, aš pasinuvažiau ketvirtadienį. Jo, ketvirtadienį nuvažiavau, jisai man labai užkliuvo, kad jis su deguonies kaukė buvo. Taip linksmai kažkaip jisai sako, nu tai rytoj atvažiuosi, sako su mama, mama atsivežk. Niekada gyvenime neprašė mamos atvežti, niekada. Ir dar kas užkliuvo man, kad trečiadienį naktį važiuojantis nusimovė žiedą nuo kalno Jonavos. Pirmą kartą. Sako, jeigu sunduos, reikės kirpti. Tai va, tai tada ir išsiskyrė. Ir paskambino. Labas rytas, Žanas mirė. 8 infarktas batų kūrėjai buvo lemtingas. Jei nemažasis Haris, kuriam Jurgitos dabar reikia daugiausiai, išgyventi netekti būtų daug, daug sunkiau. Šisai kartoja, kad nori pas tėtiuką. Gal dėl to, kad Anita šneka labai daug apie Žaną, aišku, nuotraukų visur vis tiek pilna, niekas nepanaikinta. Jis atsimena jį, bet jau dabar jau blanksta. Jau viskas. Iš pradžių tai buvo labai daug šnekų, jis labai dažnai matė. Ant stogo, pavyzdžiui, sėdinti. Sako, žiūrėk, tėčiukas sėdi, sakau, ką daro, mojuoja, sakau, pamojuok atgal. Tiesiog, šnekėdavosi su jo. Gal dėl to taip viskas ir susidėliojo gyvenimą. Nes ir Haris labai panašus į Žaną, mėlynom akim, ilgom blakstienom. Ir charakterį toks pats ugnis, kad reikia dabar, arba vakar reikėjo, bet nebe šiandien, greit viskas. Ir turi būti bėgimas ištisinis, va, sakau, man tą tempą ir palaiko dabar Haris, nes su Žanu bėgom. Sakau, jis greitas kaip Žanas. Tai ir Hariukas mano, visur bėgtėna. Jį man atsintė aukštesnėjai, kad aš neliūdėčiau, nes būtų buvę labai sunku. Kaip ir aš sakau, gyvenimas labai daug iš manęs atėmė, bet lygiai tiek pat gražino. Artimieji net Žano laidotuvę surengė kitokias, šviesias ir spalvotas. Tokias, kokiu norėjo kūrėjas, kad skambėtų džiazas ir nebūtų jokios juodos spalvos. Tos spalvos mes jam jas palikom, nes jis jas mėgo, jis juodos spalvos niekada nemėgo ir nesuprato. Va, tų netradicinių laidotuvių, kur, kaip jis sakė, pabandykit po to eiti gert be manęs. Nes kad susėsi, pavalgai ir geri, nu kas čia gali būti. Tai jam tai nebuvo nesuprantama. Tai mes viską taip ir darėm. Kaip jisai įsivaizdavo ir jis buvo kitoks ir jis paliko. Kad paliko daug savęs, tai aš labai to džiaugiuosi ir tikiuosi prisimins. Ta pati Beno vat kartą draugai visi prisimena Žaną su šiluma. Tai va dar aš manau tą kartą tikrai išliks Žanas atminti daugumą. Nelabai juokausime ir toliau, tačiau netrukus laidoje gana kontroversiškas požiūris į skirtingas rimties praktikas. Likite su mumis. Kuo toliau, gal tuo mažiau bandau neapsibrėžti kažko, kažkas mano, kažkas ne mano. Tai visi mes esame. Už mūsų kartais, kaip pagalvoju, tai stovigi ne tik mama ir tėtė, bet seneliai. Ir ten kažkur mačiau labai įdomų tokį pranešimą, kur ten atskaičiavus, nežinau, 10 kartų ir tu supranti, kad iš tikro reikėjo ten apie 2000 žmonių, kad realiai tu šiandien atsidurtum čia. Tai viso to, visos tos praeities negali ištrinti, neatsisakyti, nes realiai tai yra tai, kas tu esi. Kartais ta atmintis, istorinė, biologinė, bet kokia kita, jinai mus labai aišku suvaržo ir ten kiti žmonės tai vadina kažkokia tai karma, kurią paskui reikia perlūžti, kad į priekį galėtum eiti, tai žodžiu, čia galėtum šnekėti ir semti šitą temą be galo, bet aš tai galvoju, kad ateities nereikia neigti, jinai yra, jos nepakeisi. Klausimas, ką praeities turi minti, negali neigti, jinai yra. Jos nepakeisi, klausimas, ką tu iš tos praeities gali pasimti, kad savo ateitį padarytum gražesnį. Išsaugoti tą šeimą, suprantat, bet man atrodo, kad gyvenant, ypač aš galvoju, aktoriams dviems yra lengviau.
nei jis supranta, kad aš repetuoju, kad aš vėlai grįšiu, kad aš pavargusi, kad ar... aš suprantu, kad jisai grįžta pavargęs dar į vakarienę, kažką tai stengiasi, kad žmogus atsipalaiduotų. O taip įsivaizduokite, kitos profesijos žmogus ir taip vyras, tai kaip vyras, nu gerai, žmona, grįžta po 12, pusę pirmos, nuo 6 išėjusi. Arba dar anksčiau, repetuoji, pertrauka porą valandų, nei tu čia namo parvažiuosi, nei valgyt padarysi. Nu, tai aš nežinau, koks ten būtų gyvenimas su kitu. Kai rinkodaros specialistė Vaida Ribinskaitė pradėjo projektą Balta drobulė, stebėjosi net jos draugai. Tai buvo alternatyva, apie kurią Vaida susimąstė per savo senelio laidotuves. Nes pastebėjo, kad būtent tos laidotuves neatspindi šio laikiškumo. Tiesą sakant, jei mąstytume šviesiai, kiekvieno gyvenime yra gėrio, prasmės ir grožio. Tad ar įmanoma žmogaus išėjimo pasukti kitaip ir palydėti jį su džiaugsmu? Tokius klausimus iškėlė Vaida. Žmogus gyvas, kol gyvas, o gyvybė iškeliaus yra kas gražiau, kaip jį paleisti žvaigždžių link. Tokios mintis Vaida Ribinskaitė aplankė taip natūraliai, kad savo sugalvotą kitokių laidotuvių projektą Balta drobulė jį pavadino misija. Kelių verslų kūrėja net vėlinas vadina šventę skatinančią šviesą. Aš galvoju, kad viena tikriausiai gražiausių tokių dienų man šis Lietuvoje per visus metus, aišku, neskaitant kalėdų. Nes ta tokia kapinių atmosfera, ta tokia ramybė, tyla ir tos degančios žvakutės tokį sukuria labai kažkokį tokį gilų gražų jausmą. Tai tikrai visą laiką stengiamės eiti su vaikais, kiek save atmenu ir nuo vaikystės ir dabar iš tikro pasiemam žvakutės ir iš tikro degam žvakutės ant apleistų kapų. Tai va, tikrai turim tokią tradiciją. Ir netgi labai įdomu apie ją pasakoti draugams iš svetur, nes nelabai tokios tradicijos kas beturi. Ir būna tikrai kartais pasidalinti nuotraukom ar vaizdais, tai toksai atrodo, kad žvaigždės nusileido ant žemės. Tačiau prieš daugiau nei pusmetį įvykusios senelio palaidos amžinybėn paskatino Vaidą permąstyti lietuvių laidojimo tradicijas. Pripažįsta, tokių minčių jai kildavo seniai dalyvaujant laidotuvės ir kaskart matant artimųjų kūnus, išpoštus, padažytus ir visiškai nepanašius į tuos gyvus žmonės, kurie likė prisiminimuose. Lygiai taip pat su mano seneliu, ar ne, jisai išėjo solidaus amžiaus, 88-erių, ir šventė, aišku, buvo šventė, tas palydėjimas buvo tradicinis, tikrai gražus, bet jame buvo labai daug ašarų, tokio graudulio, rimties, ar ne, ir jau tu pastebi, kad, pavyzdžiui, anūkams, vaikams jau net nelabai suprantama, kas, kaip, kodėl, gal net ir savi iš vaikystės atsimeni, kad kai dalyvavai laidotuvėse, klausinėdavai, arba būdavo ten ir jokingų momentų, ar kažkokių, tai, bet ten sakė, tyliai nieko negalima, čia dabar reikia rimties, ar ne, tai vat man klausimas, vat būtent, aišku, kad rimties reikia, bet vat kur yra ta riba, kur vat mes pamirštame pasidžiaugti iš tai, kas buvo, ir jau tada tik tai galvojame apie vargas, vargelis, kas čia mums visiems bus, kurie liko. Su seserimi Indrė lininių suknelių verslą jau ne vienerius metus puoselėjantį Vaidą ėmėsi į laidotuvių tradiciją sinešti šiek tiek šviesos. Sako, jei jau gyvi būdami tiek daug visko pridarome ir pritaršėme, tai gal bent išeidami kuo mažiau apkraukime žemę ir artimuosius finansinėmis išlaidomis. Ir tik jei laidotuvės bus mažos ir giedrios, pagarbos mirusiem, dėl to nesumažės. Ir finansinės išlaidas, ar ne, laidodami savo artimą žmogų, tai ten ir karstai, ir drabužiai, ten atbalzamavimai, ten, žodžiu, vainikai, gedulingi pietus, ar ne. Ir kartais galvoju, kame viso to prasmė, ar galima kažkaip kitaip padaryti, paprasčiau, galbūt netgi sumažiau ten tų visų, vadinkim net gal tą žodį tarošos. Ir kai pagalvoju, kad Lietuvoje per metus, tarkim, miršta apie 40 tūkstančių žmonių, tai vat kiek mes kasmet tų karstų į tą žemę sukišame. Iš tikrųjų, jie vėlgi ten yra visokios medžiagos, tai yra aišku ir tas ekologinis aspektas. Galbūt užtenka tikrai kremavimo, mažos urnelės ir nestatyti paminklų, kurie ilgai nesudūla ir išnyksta. Bet, pavyzdžiui, pasodinti medelį. Kai jau ateinam į tą tašką, kai jau to rytojus mes kaip ir neturim, tai būtų labai miela, kad tas būtent tavo visas praėjęs gyvenimas tau stovėtų kaip paminklas. Bet kokį tu jį būtum pasirinkęs, nudirbęs didžiulius darbus, o gal tiesiog labai ramiai džiaugdamasis mažais dalykais ir nugyvenęs tą savo kasdien. O šiaip tai tikrai labai vat norėtųsi, kad jos būtų tokios giedros, šviesios, prisimenant tai, kas buvo labai gražu, labai gerai ir iš tikro paleidžiant ten be jokių didelių paminklų, nes realiai tie paminklai, nu kam jie, apie ką jie.
Vis dažniau Vaida sulaukia klausiančiųjų, kaip jiems elgtis, kaip rasti padrasnimą dėl kitokių neįprastų minčių ir noro neįprastai pasielgti sunkia akimirka. Ji prisimena pirmą atvejį kitokio atsisveikinimo prašymą. Pirmas atvejis būna labai jaudulys didelis kyla, tai irgi tiesiog, sakyčiau, ir man tie žmonės buvo kaip dovana, nes buvo labai jautrus ir mes, taip sakysim, kartu taip labai jautriai vienas kitą jausdami visą tą procesą atlikom, kad iš tikro su mano pagalba mes kremavom mamytę ir tuo metu jau jie atsisveikinimą darė savo sodyboje, tenai sukvietė draugus, bičiulius ir vėlgi tuos šerminės gal nebuvo to vat, pašarvoto kūno, bet jie ten toj sodyboj, kaip aš suprantu, urnelė, pievų gėlės buvo ir ten žmonės atsisveikino ir sakė, kad buvo labai šviesu ir gražu. Aš pati jiems į Plungį iš tikro pristačiau urnelę, labai jaudinausi, bet vat tokia visą laiką sužaidžia intuicija, kad, pavyzdžiui, vėlgi veždama tą urnelę, aš iš tikro sustojau kažkur pakeliai, priskyniu pievų gėlių ir paskui jau po viso to man žmonės skambino ir sakė, Vaida, tu nepatikėsi, bet žinai, mes buvom ten ir savų gėlių atsinešę, bet sako, tos gėlės buvo vienintelės, kurios nenuvyto per visą tą karštą dieną. Ir tu gali galvoti, kad sutapimas ar ne, bet kita vertus tu gali galvoti, kad va, stebuklas, kad čia va taip ir turėjo būti. Vaida vis kartoja, kad daug svarbiau už prašmatnes laidotuvės jai atrodo pakviesti išėjusio žmogaus draugus bertimuosius į tą vietą, kuris mėgo lankytis gyvas būdamas. Gal tai teatras, kavinė, gal vaikystės sodyba kaime, kur skambėtų ne raudos, o gražus ir šviesus prisiminimai. Tarsi tikrai tie patys žmonės, kurie išėjo vat, per tave, tą padaro visą procesą. Ir tai būna toksai, sakau, net atšiurpas kartais bėga iš tų tokių vat, sutapimų, kur vat, vienas iš paskutinių atvejų irgi buvo, kad Kaune išėjo irgi mamytė tokios tolim pažįstamos ir jinai paprašė mano pagalbos ir man tokia pirma mintis, kad darykim galaunių namuose atsisveikinimą. Net nebuvo jokių kitų, žinai, o aš ten galaunių namuose seniai buvau muziejui, bet man ten ta labai aplinka buvo patikus. Gerai, darykim. Ir paskui jau tą dieną, artėjant, mane ta draugė pasigauna ir sako, žinai, Vaida, mano mamytės tėvai buvo labai geri galaunių draugai ir čia daug laiko leisdavo. Sako, nežinau, iš kur, bet tavo intuicija kažkokia suveikia. Bet aš puikiai žinau, kad čia net ne, čia kažkas, tai va čia viskas tas vaikšta ir tie dalykai vyksta. Ir pačios Vaidos gyvenimas prieš pusmetį pasisuko kiek kitaip nei buvo planuota. Kaune gimusia, bet daug metų Vilniuje gyvenusia rinkodaros specialistė gyvenimas vėl parvedė į Kauną. Laikinojoje sostinė jau seniai buvo judvėjų su seserimi verslas, todėl nuolatos važinėti tarp dviejų miestų, turint paauglį sūnų ir vos dviejų metukų mažylį, darėsi per sunku. Bet to būtas beveik pačiame Kauno senamestyje po senelio mirties stovėjo tuščias. Vaida neslėpė, galbūt čia aplinka, kurioje jie atsisakė euro remonto ir paliko kiek įmanoma daugiau senų laikų autentikos ir paskatino naujas idėjas. Sako, grįžus namo, jai patinka jausti čia gyvenusių senelių, čia užaugusio tėčio energetiką. Už mūsų kartais, kaip pagalvojate, tai stovigi ne tik mama ir tėtė, bet seneliai ir ten kažkur mačiau labai įdomų tokį pranešimą, kur ten atskaičiavus, nežinau, 10 kartų ir tu supranti, kad iš tikro reikėjo ten apie 2000 žmonių, kad realiai tu šiandien atsidurtum čia. Tai viso to, visos tos praeities nei gali ištrinti, nei atsisakyti, nes realiai tai yra tai, kas tu esi. Mes labai daug sienų apsistatom, pristatom, čia mano pasaulis, čia ne mano pasaulis, čia praeitis, čia. O iš tikro tai viskas yra tokie, man atrodo, kuo labiau tu tas ištrinsi sienas tarp žmonių, tarp laikmečių, tarp kažkokių kontekstų istorinių, socialinių, tai tuo galbūt tu tokį matysi kažkokį realesnį vaizdą viso ko. Vaida neslepia, prasmės paieškos ją lydi visą gyvenimą. Sako, nesinori gyventi inertiškai, įkristi į privalomą džiaugsmą ar į įprastą liūdesį. Kiek save atmenu, tai tikrai visą laiką tokie egzistenciniai klausimai man kildavo. Visame kame, ką darydavau, ieškodavau prasmės. Tarkim, kad ir kuriant kokį nors vaikiškų drabužių prekinį ženklą, tai tu nepardavinėjai drabužę. Realiai tu pardavinėjai kažkokią tai viziją. Šeimos, laimės, meilės. Taip pat ir su suknelėm. Vėlgi, tu nepardavinėjai suknelės. Realiai tu pardavinėjai kažkokią tai svajonę, vėlgi laisvės, moteriškumo. Ir tiesiog galbūt sakau, net ne aš sukūriau, kaip sako, kad per mane tai atėjo ir mano rankas. Ir man tai yra labai miela ir gera ir labai, sakykime, aš jaučiuosi savo vietoj. Būti šalia mirties, liesti anapusinio pasaulio daugam labai baisu. Vaida tikina, žmonės veltui bijo ir vengia kalbėti apie mirtį. Tai nėra baisus ar tolimas pasaulis.
Ar būti baisu šalia mirties, kuo toliau, tuo mažiau baisu. Nes šalia būnant vat, to tokio išėjimo, tu suvoki tą gyvenimo trapumą ir tada vat, tau tos spalvos gyvenimo pasidaro tokios ryškesnės ir tu labiau įvertini. Kažkaip suvoki, kad realiai čia nėra kažkokie du neatskiriami pasauliai arba kažkas va čia jau yra rojus, o čia jau yra ten, vadinkim, tas, žinai, čia balto, čia tamsu, tai suvoki, kad čia yra ta pati medalio pusė. Ir tada tiesiog tą medalį tu įmi rankas ir švelniai abi pusės. Sako, gyvųjų reikia bijoti, nes nu ką tos dvasios, ypač jeigu tai yra tavo artimiausi žmonės, tai jie kaip buvo mylintis, tai jie niekaip ir nepasikeitė, tai energija netapo staiga tenai holivudiniai siaubo filmų zombiai. Labai dažnai mes galvojam, va, išėjo žmogus ir jo nebėra, bet realiai tai žmogus yra, tu gali puikiausiai su juo pokalbis turėti. Pavyzdžiui, tarkim, aš su savo seneliu galiu turėti vidui pokalbius, prisiminimų pokalbius, netgi dabar galiu paklausti, o kaip tu ką nors darytum, ar taip ar anaip. Tai, man atrodo, mes labai vat, būna, kad su to fiziniu išėjimu, iš esmės išėjimą susijėjame. O realiai tas išėjimas, jis gali būti labai relatyvus. Laidotuvių verslas laikomas viena pelningiausių sričių, bet Vaida sako, ją žengusi ne dėl pinigų. Tai nėra verslas, iš kurio jį gyvena. Greičiau širdies projektas, todėl naujų savo kelių eina nusiteikusi pozityviai. Ką tikrai suvokiu ir suprantu ir ką matau, tai kad visi mes gimstam, visi mes mirsim, ar ne? Tai iš tokios verslininko pusės galiu sakyti, kad rinka yra didelė ir jinai yra neišvengiama. Ar tenai yra didelė konkurencija, matyt, kad yra. Ar aš čia susidūriau, kol kas tai nesusidūriau. Galbūt, kad tas mano pasiūlymas yra toksai, sakykime, galbūt nišinis, nors aš galvoju, kad ilgainiui tai yra toksai neišvengiama ateitis. Kita vertus, griauti įprastų tradicijų nei nori, nei siekia ir suvokia, tai būtų ir sunku, ir nereikalinga. Jos norai kiti ir kitokie. Galbūt padėsiantis keisti nusistovėjusią liūdesio nuotaiką vyraujančią per įprastus ritualus. Mano yra tiesiog noras, kad žmonės nustotų bijoti ir, kaip sakykime, susigražintų tą mirtį savo rankas. Nes dabar vėlgi yra gal ir toksai bendrinis, dar toksai tokia nuotaika, kad atrodo mirė žmogus ir tada jau iš karto prisistato. Ten viena agentūra, kita, ten atrodo čia kažkas kažkur apgaus ir čia dabar reiks skubėti, kad tik tai nieko nevyktų. Tai vat būtent šitame aš kažkaip vat norisi, kad jiems artimiesiams, kad jie nebijotų atsikvėpti ir suprastų, kad viskas yra jų rankose. Ir kaip jie nori padaryti, taip ir gali. Niekas nepasakė, kad tavo dabar būtina pasiimti tą laidojimo salę už ten N tūkstančių pinigų ar ne, ir ten sukviesti artimuosius. Kitų lygiai taip pat gali visą tai padaryti galbūt tikrai savo sodyboje. Kodėlgi ne? Kas tau pasakė, kad taip negali būti? Niaugi, jeigu tu nusižengsi kažkokiai taisyklį, tai tavęs Dievas neprims pas save, nu tarkim, iš to tokio bendro suvokimo. Nesu aš už tą tokį anarchistinį, bet kur pelenų barstymą. Aš galbūt esu už tokį pagal galbūt žmogaus norą, pagal šeimos norą, kad va, galbūt ne tai, kad mes turėtumėm tik tai tą alternatyvą pelenus patalpinti kažkur kolumbariume arba kapuose, kad galbūt galėtumėm turėti dar kitą variantą, kaip aš nežinau, tėvų sodybą ar kažkas. Gal tada žmonės slapčia ir nebarstytų tų pelenų šiam bei ten. Aš galbūt tiesiog už tą grįžimą į žemę, bet kuo tokių mažiausiai teršinčių būtų. Čia jokios nenoriu revoliucijos, tiesiog tam tikros evoliucijos, kuri, man atrodo, šiaip ar taip yra neišvengiama. Balta drobulė iš rašytojo Antano Škėmos romano atėję žodžiai. Vaida jie virto simboliu, ryšių tarp gyvųjų ir mirusiųjų pasaulio. Vieną baltą lininę drobulę jis skiria įsupti mirusiojo kūną ir kremuoti. Kitą lininę drobulę jis simboliškai dovanoja artimiesiems. Drobulė šiaip labai gražus etninis žodis, jisai reiškia ir glėbį, ir gaubtą, ir vat, būtent apdangalą stalui, tai vat palieki tokią drobulę šeimai ir tiesiog kada tau yra ilgu, neramu, liūdna, tai tu tiesiog pasiemi ant stalo tą drobulę arba per kūčias, pavyzdžiui, mes turim tą tradiciją. Ir tas prisiminimas apie žmogų, tas žmogus tarsi ir su tavim yra tada. Šie metai buvo sunkus daugam, išėjo nemažai kultūros ir teatro žvaigždžių. Vilniaus jaunimo teatro aktorė Kristina Andrejauskaitė birželį palaidojusi vyrą kino ir teatro aktorių Gediminą Girdvainį net ir neslėpė skausmo ir sunkumo buvo daug. Turbūt giliai viduje jis niekada ir nepraeis, pripažįsta aktorė su vyru išgyvenusi 50 gražių ir spalvingų santokos metų. Buvo šilto, buvo šalto, tačiau juodu išskyrė tik mirtis. O Kristina nuo vaikystės patyrusi skaudžiausių netekčių ir išgyvenimų sako, nebemokanti būti silpna. Visas gyvenimo žaizdas reikėdavo išsilaižyti pačiai.
Kristina Andrejauskaitė nemėgsta rudens. Aktoriai siejasi su vienatve ir liūdesiu. Šio pojūčio gyvenime dabar kaip niekada daug. Po vyro kino ir teatro aktoriaus Gedimino Girdvainio mirties praėjo tik 5 mėnesiai. Seniau Kristina sako, mėgo daug skaityti, siuvinėti. Tai buvo geriausi būdai pailsėti nuo teatro pasaulio. Dabar net neišeina skaityti. Per daug kankina mintis. Toks įspūdis, kad man čia dabar daryti pietus man vienai. Nėra Gedimino. Kažkaip. Nežinau. Labai keistai dabar gyvenu, bet galvoju, gal tiesiog praeis kiek laiko ir ateis tas momentas, kaip tikrai grįšiu į tą savo būseną ankstesnę. Dabar jinai tokia labai keista. Tokia suspausta. Labai neįdomi, labai tokia depresuota. Dar ruduo. Jau tas laikas, kai grįždavo į sodybos, reiškia, nebegrįš. Ankstesnis gyvenimas aktoriai dabar atrodo kaip niekados buvęs linksmas ir turiningas. Buvo daug teatro, susitikimų, vaidmenų, gyvenimas tiesiog virė. Karantinas praėjusį pavasarį sustabdęs daugumos gyvenimą labai stipriai paveikė teatrus ir aktorius. Nemažai spektaklių nuimta, o į likusius stipriai ribojama žiūrovų skaičius. Jeigu kokį 10-15 žmonių sėdi didžiojoje salėje, o vaidina virš kokį 25 žmonių, tai kažkaip net ir nejauku. Kristina sako jautusi, kad karantinas labai stipriai paveikė ir Gedimino savijautą. Jie dažnai kalbėdavosi, kas bus su teatru, su jų vaidmenimis. Jis stengiasi žiūrėti racionaliai. Jei teatrams atsidarius, nebebus jos vaidinamų spektaklių ir niekas naujų darbų nepasiūlys, teks džiaugtis ramiu pensininkės gyvenimu. O Gedimina daug stipriau kankino nerimas dėl ateities. O Gediminas dar turėjo spektaklių, nemažai, jis 5 spektaklius turėjo. Vienas tai ten iš visko nieko neprisimenu, aš nieko neprisimenu. Tai jis dar neišvaidintas buvo, tik premjera praėjusi, buvo kokie 2-3 spektakliai. Aš jam sakiau, kad tu čia dabar tai pergyveni, tu gi turi ką vaidinti. Tai gerai pati darys teatrą. Aisi ir vaidinsi, bet ne. Ne tame esmė. Esmė dar ir kita. Kažkoks toks... Man atrodo, kad pasi buvo daugiau nusivylimo šiaip teatru. O ne dėl to, kaip jau čia mes tai bėgsim į teatrą, vaidinsim, nevaidinsim. Tai jam buvo ilgesys Tumino. Labai jisai pergyveno, kaip Tuminas vat išvažiavo. Tai buvo jo režisierius, su kuriuo jisai tikrai labai gražiai dirbo. Čia ne vien korona. Vidiniai jau jisai, man atrodo, buvo pavargęs nuo laukimo kokio nors gero spektaklio, geros medžiagos, gero režisieriaus. Jisai suprato, kad jau šito nebebus, kad tai yra jau viskas. Gediminas skaudžiai išgyveno, jei nerasdavo bendros kalbos su režisieriumi ir scenos partneriu. Teatras ir kinas jam buvo visas gyvenimas. Kai prieš daugiau nei 50 metų jiedu su Kristina susitiko, tuo metu jaunutė Kauno pantomimos teatro aktorė Nina nujautė, kad likimas sieja su aktoriumi, kuris taps epochų žmogumi teatro ir kino legenda. Tuomet jiedu susipažino kūrybinėje stovykloje, kur paprastai rinkdavosi meno žmonės – jauni poetai, artistai, šokėjai, dainininkai, dailininkai. Jau jisai kaip Girdvainis, kaip toks jaunas aktorius, jau jisai buvo žinomas. Jis su savo žemaitiškais, tai savo paskaitimais, humoristiniais stovykloje važinėdavo, reiškia, ta programa. O čia Girdvainis, reikia paklausyti ir aš taip kažkaip jau galvoju, reikia nueiti pasižiūrėti, kas čia vyksta. Tai jautėsi, kad tikrai... Jis eis toliau, nesustos jisai. Nuo tos stovyklos pradėjusius draugauti Kristina ir Gediminė skiria atstumas. Jį gyveno ir dirbo Kaune, Gediminas Vilniuje. Kaune dirbau, o jisai turėjo į Kauną atvažiuoti, Jurašas norėjo, kad jisai atvažiuotų, bet ten vyko taip, kad su visu kursu įsiuntė į Šiaulius. Ten jisai išbuvo nepilnus metus ir išvažiavo. 1969 lapkričio 15-ąją kukliai susirašiusią porą ir vėl skiria atstumas. Paskui mylimą iš Kauno Šiaulius atvažiavusi Kristina liko gyventi Šiauliuose. Netrukus pasijuto besilaukianti. Buvo labai sunku man, nes Jurga gimė ir aš viena visą laiką.
su vaiku. Jam irgi atstumas, o turėjo labai daug darbo, premjeros, repeticijos. Bendro gyvenimo pradžia buvo sunki, kupina lemtingų kliūčių. Viena, be artimųjų likusi gyventi Šiauliuose, Kristina viena ir gimdė, nes Gediminui tą dieną buvo premjera teatre. Paskui viena augino dukrytę ir skubėjo vaidinti teatre. Su Šiauliais aktorė sieja aktyviausias ir labai sėkmingas profesinis laikas. Kristina atvira. Šeima tada pavyko išsaugoti tik dėl to, kad abiem ji buvo svarbi. Visokio gyvenime gyvūna momentų ir kažkokio atšalimo atstumas padarė savo ir kažkokio nesusikalbėjimo. Ir aš visiškai, kai mane kvietė į jaunimo teatrą, čia buvo konkursas, kad aš atvažiuočiau. Aš dar labai ilgai galvojau, ar man verta važiuoti į Vilnių. Aš norėjau grįžti geriau į Kauną, bet mano mama man pasakė, sako, tu turi bandyti išsaugoti šeimą, todėl ką tu pasakysi Jurgai, dėl ko tu įsiskiriai su jos tėčiu. O man tai buvo labai svarbu, nes aš neturėjau pilno šeimos, mano mama mirė, kai man buvo 3 metai ir aš labai bijojau, kad Jurga, kaip sako, neturės tėčio. Tai didelė trauma vaikui, aš šitą žinojau. Kristinos mama gimė Sibire, tremtinių šeimoje. Giminėms tik per stebuklą pavyko ją atsivežti į Lietuvą. Nuo vaikystės peršalytais plaučiais sergančiai tuberkulioze moteriai gydytojai neleido gimdyti. Ragino kuo greičiau nutraukti neštumą. Jo labiau, kad šeimoje jau buvo 7-metis sūnus. Neleido gimdyti mamai manęs, nesakė, vis tiek mirsi, neužauginsi, pagreitini savo mirtį. Tai taip ir įvyko, nes mama mirė 50 metais, su 50 metais atsirado penicilinas. Dar jinai būtų gal ir pagyvenusi. Ir aš iš brolio labai jutau tokį ir iš elgesio, kitą kartą tokio gruboko. Ir iš taip sakydavo, per tave mama mirė. Tai va, tie dalykai labai skaudus. Nu taip, per mane. Po metų tėtis vedė 2 kartą. Kristina su vyresniuoju broliu užaugino 2 mama. Kristina net pamotėjos iki šiol nėra pavadinusi. Brolis mano ilgai jos neprisileido. Jis jie vadino ponę. O aš tai iš karto. Mamytė su kaimynais išėjus į kiemą nebesisveikinau. Sako, tai kodėl tu nesisveikini, todėl kad aš mamytę turiu. Žinot, vaikui mažam. Tačiau netekties skausmas vis tiek visą gyvenimą glūdėjo giliai viduje. Anksti netekusi mamos, Kristina už viską labiausiai norėjo, kad jos dukra Jurga niekados nepatirtų tokio alinančio skausmo. Mano, kaip sako, šeimoje iš kartos į kartą eina toks keistas dalykas. Pavyzdžiui, mano tėtis liko 9 mėnesių be mamos. Mano mama, irgi jos mama mirė anksti. Ir aš visą laiką galvoju, nu, vat, pavyzdžiui, aš likau be mamos 3 metų. Ir man pasąmonėje visą laiką buvo, Dieve, nu, kad aš tik 3 tos metus, vat, prašokčiau, tai vat, aš ją tikrai ir užauginsiu. Vat, pasąmonėje tokie kažkokie keisti dalykai buvo, galvoju, negi taip jau ir skirta va, mūsų šeimai štai paaugti be mamos. Todėl kas kart, kai šeimoje kildavo nesutarimai, Kristina pirmiausia galvodavo apie vienturtę dukrą. Kai Jurgai buvo 1,5, aktorė ryžosi palikti sėkmingą karjerą Šiaulių teatre ir važiuoti į Vilnių, kad šeima pagaliau būtų kartu. Tai va, ir reikėjo bandyti gyventi ir iš tikrųjų bandyti gyventi, žiūrėti, kaip išeina, nu jeigu jau neišeina gyventi, tai neišeina. Viskas susiklosti gerai, nu ką. Jiems netgi pavyko būti lygiaverčiais partneriais ir šeimoje, ir scenoje. Nors tokiose porose dažniausiai moteris pasitraukia iš aktyvios profesinės veiklos. Kristina niekada nebuvo pilka pelė. Turėjo ryškių, gerų vaidmenų ir nesijautė savo garsiojo vyro šešėlyje. Vienas dalykas, jisai žinojo, kad niekaip kitaip nebus, nes aš tikrai neišeisiu iš teatro ir nekeisiu aš profesijos vien dėl jo. Tai jisai šitą žinojo. Nebūsiu aš namų šeimininkė, kad vien tik kotletus gavinčiau ir laukčiau vyro.
Jisai laisvas, pavyzdžiui, tai daro pietus arba vakarienę. Mane dar nuvažiuoja ir parveža iš po spektaklio. Jisai grįžta, aš jau stengiuosi, kad būtų valgyti kokią vakarienę šiltą. Tai tiesiog, nu kaip čia pasakyti, yra pagarba vienas kitam ir supratimas, kad nelengva ta profesija. Pasak aktorės nelengvai todėl, kad neturi darbo valandų, kad nulato susijusi su laukimu, gerų vaidmenų, geros pjesės, gero režisieriaus. Dėl to abu su Gediminu labai nenorėjo, kad dukra Jurga sektų jų pėdomis. Kai dukra pasirinko medicinos specialybę, abu lengviau atsikvėpė. Man atrodo, kad gyvenant, ypač aš galvoju, aktoriams dviems yra lengviau. Nei jis supranta, kad aš repetuoju, kad aš vėlai grįšiu, kad aš pavargusi, kad ar aš suprantu, kad jisai grįžta pavargęs darai vakarienę, kažką tai stengiasi, kad žmogus atsipalaiduotų. O taip įsivaizduokite, kitos profesijos žmogus ir taip vyras, tai kaip vyras, nu gerai, žmona grįžta po 12, pusę pirmos, nuo 6 išėjusi, arba dar anksčiau. Repetuoji, pertrauką porą valandų, nei tu čia namo parvažiuosi, nei valgyt padarysi. Nu, tai aš nežinau, koks ten būtų gyvenimas su kitu. Kristina prisimena, Gediminas turėjęs dievo dovaną, gebėjimą improvizuoti, scenoje dirbti be įtampos. Tai vertino visi jos scenos partneriai. Ir Kristinai su vyroje tekė vaidinti ne viename spektaklyje. Jaunystėje, sako, net ir susipykę scenoje buvo, nes Gediminas reiklus sau ir kitiems, o Kristinai buvo ypač reiklus. Aktorė prisimena, kaip vaidinant pirmą bendrą spektaklį kilo konfliktas. Ji buvo vyro pasiusta iš scenos, iš teatro įrodyti savo, kad gali dirbti teatre. Tuomet Kristina atsikirto, jog tai įrodysianti. Nu, su Gediminu vaidinti, tai man asmeniškai buvo vat, tokios, kaip tokia didesnė net atsakomybė, jisai taip jau kažkokios įtampos biški daugiau gal buvo. Bet kaip su partneriu, jau pačiu, kaip ypač repetuojant, čia gal daugiau. O paskiau jau vaidinant, tai lengva su juo. Jis, jeigu ir mato, kad partneriu kažkas tai ne taip, ar ten, žinot, kitą kartą tekstas pasimiršta, ar ką labai greitai išsuka viską ir atstato į savo vietą. Jis toks, kaip sako, minkštas aktorius, jisai toks be įtampos, be tokio. Daug kas stebėjosi, kaip du aktoriai sugebėjo daugiau nei 50 metų išsaugoti santoką. Juk abu tokie skirtingi, aštraus charakterio greitai užsiplieskiantis. Stebėjosi ir kai Kristina sakydavo, jog viešumoje toks linksmas, smagus kompanijos siela Gediminas iš tiesų buvo namuose gana uždaras žmogus. Būdavo ir piktas, būdavo ir geras, būdavo ir švelnus, na, tiesiog normalu. Būdavo, tik galiu pasakyti, ir truputėlį toks nuotaiko žmogus. Šiaip jis labai sunkiai prisileisdavo žmonės. Labai sunkiai. Nežinau kodėl, bet jis kažkaip ar nepasitikėdavo. Ar gyvenime jį kas nors buvo, kaip sako, išdavęs, įskaudinęs, ar ką, nežinau. Ar tiesiog toks būdas. Bet šiaip, jeigu kompanijoje kur nors tai, nu, tai jau būdavo jau kompanijos siela tikrai. Labai mokėdavo suburti žmonės. Ir labai mylėjo vaikus ir vaikai labai mylėjo jį. Jeigu yra tik tai kur nors vaikų, tai žinau, Gedimino jau ir nėra prie stalo su vaikais. Bet svarbiausias Gedimino bruožas, pasak Kristinos, buvo šiluma ir gerumas ir scenoje, ir gyvenime. Ji vis prisimena, kai ją užauginusi mama stipriai susižeidė koją ir žaizda niekaip negijo, Gediminas pagalbos kreipėsi pas pažįstamą gydytoją. Jis sako, atvežk tu man, mošvienė. O mano mama visiškai nevaikščiojo. Tai jis ant rankų ją į mašiną ir iš mašinos ten pas daktarą. Jis pasižiūrėjo ir sakė, nu bandysim, bet kiekvieną dieną į peršimus. Tai Gediminas 5 mėnesius, va šitaip mano mama ant rankų į mašiną, iš mašinos vežiojo. Vis dažniau moteris grėžėsi į prisiminimus, į tas dienas gal kažko nepasakė, nepadarė, gal galėjo griežčiau liepti Gediminui parvažiuoti iš sodybos į Vilnių. Tačiau sodyba buvo jo didžioji meilė. Nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens ten praleisdavo daugiausiai laiko. Daug ko nepasakai, daug ko kažkaip tai neteina į galvą tuo metu vat, kažką gero pasakyti, vat, pasidžiaugti. Viskas ateina po,
po laiko? Kodėl visi pasidaro brangus žmonės visiems, kai jie išeina? Vertini visada tai, ko nebetinki. Mes visada susiskambindavom, nu tiesiog, kur esam, kada grįšim. Visada tai pranešdavom vienas kitam ir jisai visada iš ryto, visada 9:30 kažkaip. Pasiskambina per pietus, vakareidamas mėgoti lamanaktis. O tą sekmadienį nu, nelabai supratau. Skambino ir skambino. Ir aš taip paskiau galvoju, dėvė gal jam, sakau, gal tau negerai kas nors. Ne, ne, tai jisai nupjovė žolę, tai jisai tą padarė, tai jis savo įsivirė valgyt. Jau vakare labanaktis, į dar skambina, ką tu žiūri, aš tą žiūriu tą laidą. Aš sakau, klausyk, tu ką be manęs gyventi, o dėvė gali šiandieną, kad čia duoti ir duoti. Visą laiką to skambučių. Jisai sako, nu, gal, taip. Sako, kai žmogus ilgai serga, artimieji tarsi pripranta prie minties, kad vieną dieną jo neliks. Staigi mirtis baisi dėl nelauktumo ir netikėtumo. Nu va taip, staiga. Išvažiavo žmogus iš vakaro kalbė, nes laukia skambučio, važiuoju žiūrėti, kas yra ir randi negyvą žmogų. Tai šeimai, artimiesiems, tai yra tragedija. Nes niekas mes nesiruošėm, eisim ten visi, bet taip vis tiek. Bet aš tik tai galvoju, kad tam pačiam žmogui, pavyzdžiui, Gediminui, šitokia mirtis, tai sakyčiau Dievo palaima. Ėjo ir krito, reiškia, sustojo. Taip miršta tik pateptieji, liūdnai šyptelė aktorė. Gyvenime patyrus daug skausmo ir netekčių, jį išmoko žvelgti be baimės. Aš priimu taip, kad nu, jie niekur neišeina. Jie visada būna su mumis. Man visą laiką gyvenime tokių momentų buvo, kad aš tiesiog sunkių momentų, tokių net aštrių, kad mane jinai saugo. Net nepaaiškinami dalykai, sakytų, nu, čia mistika kažkokia, bet iš tikrųjų gal yra mistikos tokios, kad aš ėjau per gatvę, kai yra trys linijos, bet sustoja mašinos, reiškia, stovi dvi ir dar dega geltona šviesa ir tokia moteris ir aš taip einu ir ėjau jau taip, kad iš girdžiu, kai lekia, o jau ten žmogui dega geltona, tai deg žaliai, jis nestabdo ir tokie jauni vaikinai. Jie taip varė, kad ir aš pajutau, kaip mane stumė. Į tą aikštelę, tą kitą, kad paskiau pereiti per gatvę fizinį tokį stumimą. Aš galvoju, kad ta moteris iš paskos tenai, kad greičiau kažkaip tai prašokti. Tie tai net nesustojo, sukosi net mašina, aš ten būčiau buvusi sumalta iš vis. Ir aš taip atsisuku ir žiūriu, kad ta moteris visai stovi prie to mašinų. Ir nei viena mašina nepajudo, nei iš vienos pusės, nei iš kitos. Tai kas mane stumė? Dabar Kristina tiki, kad prie angelų sargų būro prisijungė ir jos Gediminas. Ji dėkinga kunigu Ričardui Doveikai, išleidėjusiam aktoriui ir mokėjusiam paguosti ir nuraminti sunkią akimirką. Tai jisai pasakė, žinokite, jis niekada nesakykite, kad buvo. Jis yra. Jis yra ir visą laiką bus. Ir sako, jūs kaip nainate, reiškia, ant kapų, lankyti mirusį savo žmogų. Tai jūs žinokite, kad tai yra mišios, kad tai yra auka. Ir prašykite jo tenai, iš tenai, kad jis jūs palaimintų, kad jūs saugotų, kad jūs globotų. Tai buvo labai labai skausminga, kai Karolis baigė, nu jo mes tu jau jo mokslo metų, jau reiškia to baigimo, labai laukėm, važiuosim, reiškia švesim. Ir va, nesulaukė Gediminas tų kelių mėnesių. Ir aš išvažiavau viena. Išvažiuodama, atvažiavo vaikai mane paimti ir sakau, nu ką, Gediminai, važiuoju viena. Išvažiavom, nu kai grįžau, prisipiliau taurelę brendžio, atėjau prie jo portreto ir sakau, nu va dabar, už pabaigtuves. Nu va taip, pasišnekam. Tačiau liūdesys aktoriai labiausiai siejasi su vienatve. Gal vienatvė?
to neturėjimas va, artimo žmogaus, savo žmogaus. Vėlinės, kalėdos, nu jo, tokias sunkias bus. Visiems, mums ypač labai pergyvena mano dukra, labai Karolis netekęs, nes tikrai turėjo labai gerą senelį. Labai. Draugų palaikymo žodžiai, kad gyvenimas tęsiasi, kol kas neguodžia. Skausmą, kaip ir visada, reikės išgyventi vienai, žaizdas išsilaižyti pačiai. Tai žinot, ką aš pasakyčiau, jeigu ten taip gerai, tai jūs ko greičiau pasimkit mane ten. Tikrai, nesimaivydama. Nu ką, viskas jau padaryta. Dukra užauginta, anūką sulaukiau irgi, padėjau užauginti. O daugiau, nu kas čia, viskas. Yra ruduo, bus pavasaris. Bus ir vasara, taip. Bus, viskas bus. Šitas laikas jau ne jūsų. Tiek šį kartą tokia ramė, tylė ir liūdnoka diena. Kad ir kaip kas sakytų, linksmintis liūdint, mūsų kultūroje yra sunkoka. Gal kažkada tai ir pasikeis. Iki to būkite ramūs ir tvirti. Beje, mums pasisekė. Atėjome į šį pasaulį, tačiau visiems iš jo teks ir išeiti. Gero vakaro su LRT televizija.